kas galvojate, kad rizikos valdymas yra gaisrininkų darbas? Pakelkit ranką. Gaisrininkai valdo riziką. Kažkodėl tai nesutinkate. Aš taip pat turiu paklausti, reiškia, kas galvoja, kad riziką reikia valdyti audito išvadose? Ar šiek tiek ne per vėlu jau? Aš manau, šiek tiek per vėlu. Tai noriu pasakyti, kad esame dėkingi čia susirinkusiems, todėl kad aš matau čia labai didelį žmonių ratą, kurį kiekvieną dieną valdo riziką savo darbe. Klausimas, kam mums reikalingos tarptautinės sertifikacijos, jeigu mes jau 20 metų apie tai kalbame, yra Vidaus reikalų ministerijos leidiniai, yra Informacinės visuomenės plėtros komiteto direktoriaus įsakymai, yra informacinių išteklių įstatymas. Užduokim klausimą, iš kur visą tai atsirado? Visą tai atsirado glaudžiai bendradarbiaujant įvairių sričių informacinių technologijų specialistams ir suprantant poreikį ne tik tais verslo įmonėse, bet ir valstybinio sektoriaus ir netgi labiau suprantant tą valstybinio sektoriaus rizikos valdyme. Tokiu būdu prieš gerą dešimtmetį gražūs tarptautiniai standartai, buvusios dar 65 metais, jeigu kas prisimena, toks terminas buvo duomenų valdymo skyrius, net nesivadino informacinių technologijų, aš pats kažkada tai vadovavau departamentų, kuris vadinasi duomenų apdorojimo departamentas. Taip po to labai reikėjo dėti skliausteliuose IT, kad suprastų žmonės, kad čia buvo informacinių technologijų taikymo padalinys. Tai kokiais gražiais 2005 metais, kai mes jau patys nebegalėjome dėstyti savo nariams kursų, mes nusprendėm bendradarbiauti su Baltijos kompiuterio akademija. Jinai su mumis jau, geri 8 metai, tikriausiai nesuklysiu. Ir pradėjom tai daryti dar profesionaliau. Klausimas yra, ar tos sertifikacijos atitinka ISO standartus? Taip, ISO 17024 reiškia nustato reikalavimus, kaip turėtų būti daromi egzaminai ir šitas standartas yra taip pat priimtas Lietuvoje. ISO standartas, pagal kurį aplamai vyksta egzaminai ir mokymai. Taip pat yra tokie standartai kaip ISO 10006 ir 10000 serijos standartai, kurie glaudžiai susiję. Taip pat yra standartai 31000, taip pat yra standartai apie rizikos valdymą ir rizikos valdymo savokos. Taip pat yra ISO guidelines, vadinamos tos žodynai, 72, vėliau pervadintas buvo 73. Reiškia, tikrai šioje srityje, rizikos valdymo srityje, dirbama yra labai daug ir mes esame pasiekę ir mokymų medžiagą, kurią galime pasiūlinti norintiems pasiruošti tarptautiniai sertifikacijai. Reiškia, jinai užtvirtins visų čia esančių žmonių žinias iš tų lietuviškų adaptuotų leidinių, kuriuose mes surasime ir lietuviškus terminus. Lietuviškus terminus taip pat mes galime surasti labai senai jau išleistame rizikos analizės vadovė su Vidaus reikalų ministerija. Jo rizikos analizės valdymas, remiantis ISO vadovų, išversta yra lietuviškai, kas yra rizikos valdymas, rizikos vertinimas, rizikos analizė, rizikos tvarkymas, rizikos vengimas, rizikos atsako planavimas. Tie terminai yra lietuvių kalboje ir manau, kad labai stipriai susiję. Taip, pats rizikos valdymo sertifikatas RISK, jis yra pakankamai naujas, vystosi organizacija, kaip Darius pastebėjo, turime pokyčius vis labiau ir plačiau priimame į savo ratus, ne tik tais audito arba informacinių technologijų praktikus, bet ir rizikos valdymo praktikus. Taip, kai mes
prieš 10 metų galvojame, kad, kaip aš sakau, duomenų analizės, data processingo specialistai, tada auditoriai. Asociacija turėjo vienintelį sertifikatą, sertifikuotas informacinių sistemų auditorius. Taip, kuo tai buvo naudinga man? Aš, būdamas informacinių technologijų departamento vadovu, labai aiškiai žinojau, ko atėję tarptautiniai auditoriai, nes dirbau tarptautiniai bendroviai, reikalaus iš manęs. Tada atsirado kita praktikos sritis – informacijos sauga ir rizikos susijusios su informacijos sauga. Labai išplito tuo pačiu metu maždaug, kaip atsirado CISM sertifikatas. Certified Information Management reiškia sertifikatas. Tai jis buvo susijęs su rizikos valdymu, tuo metu atsirado informacinės, tas vidaus reikalų ministerijos projektas padarytas apie rizikos vertinimus, planavimus, praėjo masiškai auditai visuose valstybės informacinių sistemų, pirmos kategorijos bent jau valstybės informacinių sistemų srityje, susijus su sauga, bet tuo viskas kaip ir, tuo viskas nesibaigė. Tolimesnė raida buvo, kaip mes valdome visą IT ūkį ir pakankamai specializuotas sritis, kaip mes valdome riziką. Pasakysiu taip, šios sertifikacijos metu jūs pasikartosite tai, ką jau dauguma jūsų žino, anglų kalba ir išlaikydami egzaminą įrodysite, kad jūsų žinios yra ne tik tais Lietuvos mastu vertingos, bet vertingos ir turėsite tarptautinį pripažinimą. Taigi, nors čia sakoma, kad rizikos valdymas, jisai sukurtas ir šitas standartas ir šitas sertifikatas yra skiriamas darbuotojams, kurių sritis yra rizikos valdymas informacinėse technologijose, drąsiai pasakysiu jums, kad jau daugiau kaip 10 metų dėstau projektų valdymą universitete, aš matau PMP programos pasiruošimo medžiagoje, matau, reiškia, tarptautiniuose standartuose, kurie susiję, labai susisieja ir tikrai šios sertifikacijos medžiaga atitinka ISO standartus. Atitinka projektų valdymo asociacijos PMP rizikos valdymo procesų žinių ir srities aprašymus. Vieną kitą gražiai papildo, todėl galiu pasakyti, kad ne tik tais rizikos analizės vadovą, kur jūs laisvai ir nesunkiai įrašę rizikos analizę, rasite vidaus reikalų ministerijos tinklalapį lietuvių kalba. Pasiskaitykit, senas leidinys, bet terminai lietuvių kalba. Tikrai neblogai. Kalbant apie projektų valdymą ir sąsajas, norint pasiruošti egzaminui, taip pat galiu rekomenduoti iš projektų valdymo asociacijos leidinys Identifying and Managing Project Risk. Taip, tokios knygos tikrai yra vertos. Čia yra detaliai aprašyta teorija. Tačiau kalbėkim labiau praktiškai. Ir aš manau, kad norėtumėte būti sertifikuotais specialistais rizikos valdymo srityje ir tikiuosi, kad reiškia, mes galime jums padėti kartu su Baltijos kompiuterio akademija. Kaip ir buvo minėta, reiškia, Vilius pasakė, pas mus yra apie 20 šiuo metu jau sertifikuotų specialistų iš 15 200 pasaulyje. Suprantate, tai yra 2 procentai, tai yra beveik 2 procentai sertifikuotų specialistų yra Lietuvoje. Aš manau, neblogai padirbėjom. Taigi, reiškia, papildyti šią šeimą, matote, yra ir generalinių direktorių, ir finansų direktorių tame tarpe, yra ir audito vadovų, yra, žinoma, paplitusi labiausiai šitą sertifikaciją tarp IT vadovų, valdybos narių. Taip pat yra didelių įmonių, kuriuose dirba rizikos vadovai, direktoriai,
žinoma, konsultantai tokiuose tarptautinėse kompanijose kaip Ernst & Young, Deloitte, PricewaterhouseCoopers. Tai žinoma, vis tiek yra tų specialistų, kurie susiję su auditu ir jie gilinasi į rizikos valdymą. Kalbant apie šias 5 sritis, kuo mūsų parengti kursai gali būti naudingi. Mes esame surinkę po 180 skaidrių maždaug kiekvienai iš šitų 5 sričių, atsiprašau, ne į tą pusę, reiškia 5 sričių rizikos valdymo srityje. Reiškia, ten yra surinkta ir iš ISO 72-73 gydo, iš ISO 31000, iš ISO 27000. Ir galiu drąsiai pasakyti, kad tie standartai atsirado ženkliai netgi vėliau po to, kai jie tapo standartų įsakoje. Daug dalykų yra tokių, kurie atsirado įsakoje, buvo perkelti į tarptautinius standartus. Tai reiškia didžiulė medžiaga, 100 valandų kursas, kurį mes galime jums dėstyti. Šiaip kursai patys sutrumpintas variantas, niekaip nesigaus turbūt jums skirti 100 valandų, tai yra viso semestro labai rimtas darbas universitete. Jūsų esate dirbantys žmonės, negalėtumėt sau leisti, bet per kelis metus jūs galite pasiruošti. Labai naudingi šaltiniai, kiti šaltiniai, kurie jums prieinami, jeigu jūs taptumėte įsaką nariais. Arba ženkliai pigiau, arba tiesiog galima parsisiųsti PDF-ą tokių dokumentų kaip Risk IT, rizika IT srityje, reiškia, tai yra kelių šimtų puslapių dokumentas, Risk IT for Practitioner, tai yra rizikos valdymas praktikui, kuriuose iš esmės yra apie 400 puslapių medžiaga, kuri yra surinkta ir sudėta tvarkingai pagal egzamino sritis. Ir šiaip tai yra visiškas iššukavimas visos rizikos valdymo srities, ne tik tais informacinių technologijų, bet su sąsajomis į verslo rizikos valdymą. Žmonės galvojantis apie tolimesnę karjerą kaip įmonės vadovai arba susijusių padalinių vadovai, tikrai ras čia savo daugybę informacijos. Taip pat tapdami nariais, jūs rasite pastoviai leidžiamą mokslinį žurnalą. Jis irgi yra parsisiunčiamas. Žinoma, galima ir prenumeruoti, kad ateitų popierinis variantas, bet, reiškia, nedidelėmis investicijomis tapdami nariais, jūs galite parsisiųsti ir susirasti 30 metų straipsnius tame tarpe ir mokslinių tyrimų straipsnius, nes viena dalis, kuri gal čia nebuvo šiandien tiek paminėta, tai Informacinių sistemų audito ir valdymo asociacija, anksčiau taip vadinosi, taip pat turi savo tyrimų institutą, mokslinių tyrimų institutą, ir to mokslinio tyrimų instituto publikacijos yra viešinamos nariams tapusiems asociacijos nariais. Reiškia, jeigu labai kažkas nori skaityti straipsnius apie bendrosios vadybos rizikos valdymo praktiką, jūs ten rasit. Jeigu kažkas tai nori rasti straipsnius susijusius su konkrečiai kažkokio tai routerio arba kokio nors ERP sistemos, ar tai būtų ten žymesnių vardų, žinoma, žymesnių vardų gamintojų. Ten rasite visą audito gidą arba rizikos valdymo vadovą, kelių šimtų puslapių, kuriame išvardinta yra visos įmanomos rizikos, kokios galėtų būti. Ar tai būtų ERP sistema, ar tai būtų, jeigu privačiam versle, galbūt klientų aptarnavimo CRM sistema. Ten yra kelių šimtų puslapių klausimynai su visom įmanomom rizikom, jums telieka jas pasiimti, perskaityti ir susižymėti kryžiukus prie to, kas jums yra svarbiausia. Ir kalbant apie matavimą ir kontrolę, taip kaip PMP organizacijoje yra vadinamas Metric SIG, ten galima už papildomą mokestį asociacijoje galite skaityti vadinamus biuletenius mokslinio tyrimo, kaip pamatuoti tam tikras sritis. Ta patį rasite šiek tiek kitoj šviesoje, rasite įsakoje, kiekviena perspektyva susisieja su
9146 ISO standartų ir kitais standartais, kuriuose yra aprašytos yra metrikos, pamatuojamumas, protingumas, reiškia, kaip pamatuoti su formulėmis, kaip paskaičiuoti, reiškia, įvairius rodiklius. Tai noriu pasakyti, kad tapdami nariais ir siekdami sertifikacijos, jūs iššukuosite savo esamas žinias ir esamą bagažą, išmoksite ne tik tais lietuvių kalbą, bet ir anglų kalbą, reiškia, atsakyti į tuos klausimus ir kadangi pasaulinė industrija yra ženkliai didesnė negu Lietuvos, kaip sakau, mes tik tais esame gal 2 procentai, aišku, labai šaunus rezultatas, bet vis dėlto kritinė masė daug didesnė yra didelėse valstybėse, ten vyksta daug daugiau mokslinių tyrimų, investuojama tą sritį ir atsiranda dalykų, kurie tenais aprašyta ženkliai anksčiau, negu kad mes Lietuvoje galėjom pagalvoti, arba jeigu ir pagalvojom, tai neužrašėm ir nepasidalinom su kolegom. Taigi, pats egzaminas, reiškia, žinoma, patį egzaminą sudaro 200 klausimų, kiekvieno klausimo maždaug svoris yra 4 balai. 4 balai. 200 klausimų, maksimalus rezultatas yra 800 taškų. Iš tų 800 taškų reikia surinkti bent 450, kad jūs gautumėte sertifikaciją ir dar yra šiokia tokia priklausomybė, minimalus uždengimas turi būti minimalus uždengimas visų 5 sričių, nes egzaminas irgi susidaro iš 5 sričių. Taip, ten yra testiniai tam tikri klausimai. Tapdami nariu ir ateidami į kursus, jūs taip pat prieisite prie 200 egzamino klausimų, kuriuos galite pasitikrinti. Taip pat yra leidiniai. Tiesa, dar vienas argumentas, kodėl tikrai, sakyčiau, verta eiti į mokymus, jau išpardavė visą tiražą egzaminų pasiruošimo medžiagos. Sakykim taip, galbūt iki rudens, kada bus sekantis egzaminas, iki gruodžio mėnesio tas tiražas bus pakartotas, bet šiuo metu iš tikrųjų net ir nelabai galėtumėte įsigyti 400 puslapių C-RISC pasiruošimo vadovą anglų kalba. Ir jo, tarp kitko, parsipūsti negalima. Taigi, o skaidrėse, kurios paruoštos asociacijos ir kurias asociacijos nariai pristatys per mokymus, yra labai išsamios. Galima netgi šiek tiek atrinkti pagal susirinkusių į egzaminą poreikius. Taigi, tai neužtenka išlaikyti egzaminą, jį reikia išlaikyti sėkmingai su 450 balų ir daugiau. Reikia turėti tam tikrą praktiką, tačiau aš negazdinsiu nieko. Visi, kurie dirbate tą darbą, drąsiai ten pildydami tą formą, jūs surasite tas dalis, kurias jūs tikrai darote. Ten reikia uždengti mažiausiai 2 sritis, pakankamai, kad jūsų esamame darbe, jūs tą darote, jūs tą naudojate, valdote riziką ir ne visi čia galės užsidengti pačią pirmą sritį, kad jau jūs čia įmonės vardu planuojate rizikos atsaką, jūs ten arba kitoj srity atsakote už veiklos tęstinumo užtikrinimą. Ne visi turi tokias aukštas pareigybės, taip, yra žmonių, kurie tiesiog dirba konkretų darbą toj rizikos valdymo srityje ir reikia be baimės eiti, jeigu jūs esate informacinių technologijų profesionalas, kuris už kažką atsakote, jūs tikrai atsakote už tam tikrą rizikos valdymo sritį. Todėl norėčiau pasakyti, kad tai yra, ko gero, jeigu audito srityje jums taip lengvai neišdegs auditoriaus sertifikato reikalinga audito patirtis ir praktika, šitoje vietoje rizikos valdymo sertifikatas lyg ir labiau prieinamas visiems informacinių technologijų specialistams. Kodėl tik tais 20 iš 80 žmonių Lietuvoje yra sertifikuoti? Todėl, kad tik tais 2 metai, kaip ta sertifikacija aplamai yra. Taigi, apie etikos kodeksą ir panašius dalykus, žinoma, labai svarbu, jūs paskaitysite ir atkreipsite dėmesį, jis sako, labai gali pašalinti narį ir atimti sertifikaciją žmonėm, kurie turi nešvarių tikslų arba yra įtariami atliekant veiklas, kurios nusižengia bendrai praktikai.
Tai jūs suprantate ir korupciniai dalykai, ir, reiškia, ir kišininkavimas, tokie dalykai, jeigu jie būtų pastebėti, žinoma. Tai etikos kodeksą, manau, kiekvienas iš jūsų drąsiai, be jokių suvaržymų perskaitę, tikrai sutiksite ir pasirašysite. Tai irgi yra būtina sąlyga, reikės pažymėti varnelę, kad jūs sutinkat ir reikės perskaityti. Taigi, apie egzaminų kainas bus skaidrėse, ką dar norėjau pasakyti. Biuletenis, kurį galima rasti Sakos puslapyje, viešai prieinamas RISK biuletenis būtent SIRISK sričiai. Jame yra aprašyta ir sertifikacija, ir pats egzaminas, jeigu tai, ką aš pasakojau, bus ir skaidrės, ir ten aprašyta detaliau. Pačios testavimo centro procedūros tiems, kurie laikys jau ruošis egzaminui, bet dar papildomai bus atsiųsta, jeigu žmonės užsiregistruos egzaminui, jiems bus atsiųsta taip pat ta medžiaga, ta brošiūrėlė. Taip, egzaminas daugybę metų, aš pats esu laikęs čia šitam pastate. Dar kartą pasakysiu apie SIRISK Review Manual, čia tas pirmas dokumentas, kurį parodyta, sakau, išparduota. Tai tikrai yra populiaru. Tai yra tikrai populiaru ir todėl, kad tai yra pakankamai prieinama. Tai yra prieinama jums, tai yra jums jau praeitas etapas, tai yra jūsų esamų žinių pasikartojimas, jūsų reiškia, ir tarptautinis pripažinimas. Taip, klausimus, atsakymus, žinoma, galima įsigyti. Galima taip pat įsigyti pusės metų abonementą ir testuotis iki pamišimo, reiškia, su didžiulė egzaminų baze, nusipirkus šitą produktą, SIRISK Online Review Course. Tai yra pusės metų jums papildomas pasiruošimui su egzaminais, jisai jums ir paskaičiuos, kaip jūs išlaikėte, ir tai nesiskaitys, kad jūs nuėjote ir neišlaikėte egzaminą. Tai reiškia, po mokymų, tikrai norėdami dar užsitvirtinti savo žinias, kad jūs jau pasiruošę esate egzaminai, galite aišku, pasinaudoti tą medžiagą, kurią mokymų metu jums testinius egzaminus suteiktų, bet taip pat ir dėl drąsos galiu pasakyti, kad pats ruošiausi keletą mėnesių, užtat pasiekiamas labai aukštas sertifikatas. Tokio pasiruošimo rezultatas yra labai aukštas egzamino išlaikymo balas. Iš tikrųjų, ten visiškai užtenka apie 500, kaip aš sakiau, 450. Nebūtina 790, reiškia, išlaikyti. Suprantat. Tai prasme, jūs turėtumėt surasti tarp to, kad jums yra įdomu gilintis ir perskaityti daugiau tų sričių iš tikrųjų, ar jūs norėtumėte tiesiog užtvirtinti tarptautinį sertifikatą, nueidami į mokymus, sužinodami tiek, kiek reikia, kad išlaikyti egzaminą, ir pasiskaitę papildomą medžiagą, pabandę egzaminus. Tai aišku, planuojant patį pasiruošimą, reikia ir labai naudinga yra įvertinti savo esamas žinias. Tai ir pasirinkti tą sritį, kuriai jums trūksta žinių, kad išlaikyti egzaminą puikiai. Taigi, jūs tą galite daryti mokymuose, jūs galite dalyvauti mūsų skyriaus veikloje. Ir, žinoma, jeigu labai norėtumėte sužinoti apie tai, kaip po to išsaugoti patį sertifikatą, tai Vilius jau paminėjo, minimumas 20 mokymosi valandų iš susijusios srities per metus, jį labai lengvai susidaro. 10 renginių atėjote į SAKA asociaciją ir 20 taškų. Taip. Jeigu dar padarėte kokį pranešimą ir jam pasiruošėte, tai už kiekvieną valandą, kurią jūs pristatinėjat, 5 kartus daugiau taškų duoda. Jeigu jūs dėstote, jeigu jūs kažkur tai darbe arba susijusio kokio projektų valdymo kursus nuėjot ar ką, tos valandos irgi yra užskaitomos. Tik tais reikia gauti papildomas pažymas. Netgi čia dalyvavę dabar žmonės, jeigu jie kažkas turi savo jau išlaikę egzaminus, gali gauti pažymą apie tai, kiek valandų uždirbo. Tai reiškia 120 per 3 metus, bet ne mažiau negu 20 per 1 metus paėmus atskirai, reiškia taip vidurkiukas apie 40 valandų. 40 valandų surinkti mokymuose
manau, tiek valstybiniam, tiek privačiam sektorija pakankamai nesudėtinga.